Kelmiškiams. Kelmiškiams. Sveiki, mėly Šiaulių televizijos žiūrovai, Kelmės krašto ir pasaulio kelmiškiai. Laida Kelmiškiams tai žiupsnelis naujienų iš Kelmės krašto. Laidos rėmėjas laikraštis Kelmiškiams. Iki lapkričio 15-osios skubėjome sumokėti žemės mokestį. Tačiau priėmus įstatymą dėl apleistų žemių apmokestinimo 4 procentų tarifu, žemdirbių tarpe atsirado daug nepagrįstai nepatenkintų ir pasipiktinusių žmonių. Šiuo metu Žemės ūkio ir kaimo plėtros skyriuje pats darbymetis. Pas mus lankosi daug žmonių, kreipiasi telefonu ir pagrindinis klausimas dėl apleistų plotų. Kaip ir prognozavome pavasarį, kadangi Žemės ūkio ministerija buvo patvirtinusi apleistų plotų nustatymo tvarką ir pagal tą tvarką nustatyti apleisti plotai iš tikrųjų netitiko tikrovės. Ir dabar, kadangi savivaldybės yra priėmusios šitokius plotus apmokestinti 4 procentų tarifu, tai lankosi žmonės, kurie norėtų išsiaiškinti, kurie norėtų pasitaisyti, kurie norėtų siūsti laiškus, kad šitie netitikimai būtų atitaisyti. Iš tikrųjų, nors čia Žemės ūkio ir kaimo plėtros skyriui vaidmens nėra numatyta jokio, tačiau kadangi žmonės kreipiasi, jie praktiškai savivaldybėse daugiau ir neturi kur kreiptis, tai mūsų specialistai rašo paaiškinimus, rašo įvairius raštus į institucijas įvairias, kad šitie neteisėtai apleisti plotai būtų anuliuoti ir kad nebūtų apmokestinami 4 procentų tarifu. Tarp padidintų mokesčių mokėtojų papuolė ir niekuo dėti žmonės. Tarp valstybės įteisinto reketo aukų yra ir Užvenčio seniūnijos ūkininkas Algimantas Vaupšas, kuris nupirko buvusio vietos dvarininko Jono Smilgevičiaus apleistas žemes. Valstybė užuot parėmusi ūkininką, kuris ėmėsi tvarkyti nedirbamas žemes, pateikė jam keliais šimtais litų padidėjusią sąskaitą. Vietoje pagalbos siuntimas į mirtį. Toks kaltinimas užgulė Kelmės medikų sąžinę, kai širdies liga sirgusi ligonė, sunkiai orientavusis aplinkoje, po suteiktos pagalbos buvo nepaguldyta į ligoninę, o išleista į namus. Deja, moteris į namus negrįžo. Po keletos dienų ji buvo rasta nugriuvusi prie svetimų namų, jau mirusi. Artimieji kelia pagrįstus klausimus medikams išleidusiems pacientę iš ligoninės. 217 žvakelių. Tiek jų uždegta šiemet žuvusiems Lietuvos keliuose atminti. Ir priminti, jog daugiau nei 90 procentų aukas atnešusių įvykių nutiko dėl žmogaus kaltės. Raiding už tėvynę. Raiding tai reiškia ne raides rašyk, o linksmai skrisk nuo kalnų. Taip su lietuvinė angliška žodį sukūrė šūkį ekstremalaus dviračių sporto entuziastai. Kaip ir turėtų būti, tai jauni, įspūdžių ištroškę jaunuoliai, smagiai besiridenantys nuo kalnų, įveikiantys kliūtis ir skriejantys drauge su vėju. Tokio sporto, dar vadinamo downhill vardu, mėgėjų yra ir Kelmėje. Ir ne tik mėgėjų, o atkakliai besitreniruojančių ir siekiančių išskirtinių rezultatų. Ramybės slėnyje vieną rudenišką dieną treniravosi galvą dėl šio sporto pametęs ir savo tėvelius fanais padaręs kelmiškis Domas Bukavičius. Na, downhill sportas yra aišku ekstremalus sportas, ne šiaip koks pasivažinėjimas. Trasos susideda iš tramplinų, akmenų, šaknų visokių. Trasos ilgis turėtų grubiai nuo pusės minutės iki 5 minučių, kai kartais būna. Dviračiai aišku irgi specialūs turi būti, brangus. Ir amortizacijom gerom aišku, ir tom detalėm. Detalės irgi labai brangios, bet reikia važiuoti noris. Visą laiką nuo mažens su dviračiu važinėdavus, kažkaip tai norėjęs toliau važinėti. Pabandžiau pirmą sykį čia varžybose sudalyvauti žiemą, patiko ir taip pradėjom važinėti. Šis toks azartas, kai važiuoji, ten prieš startinis jaudulys visas, daug kas susideda iš to. Na, organizuojami etapai yra iš 3 etapų, kaip sakiau. Būna Lietuvos čempionatai, aišku, būna kviečiami ir iš kitų šalių, Latvijos, Estijos. Kiekvienas dalyvis važiuoja trasą per laiką, kuo greičiau atvažiuoja, tuo aišku aukštesnė vieta. Yra klasės jaunių, hobi tai suaugusiųjų ir profesionalų klasė. Ir pagal tai susideda 1-5 vietos apdovanojamos,
Tėtis, visas treneris labiausiai padeda. Dviratį, jeigu reikia pasitvarkyti ir šiaip trasą, trajektorijas surasti, viską tėtis padeda dažniausiai. Ne jis prie mūsų, bet mes prie jo esam priversti taikytis. Jau taip 2 vasaras iš eilės. Ir nieko, susitaikėm jau su tuo. Iš pat pradžių tai negalėjau žiūrėti, kai važiuodavau. Dabar kažkaip labai ramiai, gal todėl, kad yra tas toks, pasitiki gal kažkiek ir žinai, jo jėgas jau mes žinom, kiek jisai gali, aišku, tenais jeigu virsta ar pareina, ar ten nubrozintas, tai to jau puoli čiupinėt ar nesulūžęs. Mokslai dabar gerai, šiaip kol kas, stengiuosi kuo labiau mokytis, suderinti viską, o ateityje, nežinau, planuoju šiaip policiją stoti, raidinti už tėvynę. Kelmės profesinio rengimo centro kūrybos klubas Be rėmų, parengęs projektą Veikime kartu, skatino saviraiškos galimybės, kūrybiškumo įgūdžius, padėjo tiems mokiniams, kurie jau turi savo pomėgius, tik norėtų labiau į juos gilintis. Pagal projekte numatytas veiklas vyko keli klubo Be rėmų užsiėmimai pavadinti Žodžio laboratorija, kuriuose dalyvavo rajono poetai, kūrėjai. Jono Graičiūno gimnazija kasmet sutelkia jaunuosius žodžio meistrus į tradicinį poezijos rudenėlį. Šiemet ši šventė vyks lapkričio 27-ąją. Linkime jauniesiems kūrėjams sėkmės ir tos gerosios ugnelės, kuri lydi kuriantį žmogų. Lapkričio 23-oji Lietuvos kariuomenės diena. 1918 m. vasario 16-ąją buvo paskelbtas Lietuvos nepriklausomybės aktas, o tų pačių metų lapkričio 23 dieną sukurta Lietuvos kariuomenė, išleistas pirmasis įsakymas kurti Lietuvos ginkluotąsias pajėgas. Noriu pasveikinti visus kariuomenės dienos progą, palinkėti stiprybės mokymuose, treniruotėse, nes tik tada bus lengva kare, bet kad ir geriau nebūtų nekiltų tokios situacijos, kad reikėtų mūsų mokymus vykdyti praktiškai. Kad niekada neišsektų jėgos, kad niekada nenusigręžtų sėkmė, kad niekada neišduotų draugas, kad niekada nesukluptumėt kelyje, kad niekada jums nereikėtų kariauti, kad visada šalia būtų jūsų angelas sargas. Ačiū Jums už tai, kad esame saugus ir laimingi. Lapkričio 24-ąją paminėjome Kražių skerdynių metines. Istorikai Kražių skerdynės lygina su sausio 13-osios įvykiais. Abiem atvejais buvo ginama tautos laisvė. Paralelių išties esama. Kadaise prasidėjusi lietuvių kova prieš Rusijos spaudimą neslopsta ir šiandien, tik įgyja kitas formas. Akmens grindinys dar pulsuoja kritusiųjų nekaltąja malda, atminimo laužai, pagarbos lino tėviškiai aukuras, iki šiol trimituoja angelai skelbdami didvyrių, kražantis krašto vardą. Kaipgi esi dar gyva Lietuva, ar pasaulio ir savųjų kazokų rimbais dar neužplakėm tavo širdies, ar budi dar kražių gynėjai, jų drąsa ir šviesi romuva mumise? Ar gyva dar esi mumise? Primename, jog tęsiasi viktorina akmens skulptūros Kelmėje. Kelmė tęsia akmentašio Juozo Liaudanskio tradicijas ir puošiasi akmens skulptūromis. Tačiau ar kelmiškiai ir rajono gyventojai žino, kur jos yra, kas jų autoriai, kokie skulptūrų pavadinimai? Kviečiame iki Kalėdų dalyvauti viktorinoje ir laimėti kelmiškiams redakcijos įsteigtus prizus. Koks šios skulptūros pavadinimas? Kas jos autorius? Kur ji yra? Atsakymų laukiame adresu Dariaus ir Girėno gatvė 2A, Kelmė, arba telefonu 8427 52399. Laidą baigėme pasidžiaugdami, jog Kelmė turi daug ją mylinčių žmonių, kurie keliauja po Europą ir pasaulį. Šį kartą laikraščio kelmiškiams nuotrauką mums atsiuntė buvęs kelmiškis Donatas Banys iš Italijos. Laikraštį kelmiškiams jis skaitė šalia garsiojo Koliziejaus. Siunčiame gerų dienų mūsų bičiuliams ir sakome iki kito karto. Naujoje laidoje susitiksime pirmadienį, o ši dar bus kartojama. Būkime sveiki, nesužvarbkime artėjant žiemai. Kelmiškiams
Kelmiškiams. Kelmiškiam.